Būkite pasveikinti prisijungę prie šios Lietuvos krepšinio lygos rungtynių transliacijos BetSafe LKL pirmenybėse. Su jumis sveikinamės iš Garliavos sporto ir kultūros centro. 69 ir 93, 75. Davisonas. Jo perdavimas Dešonui Freemanui, Freemanui ir Heiso dvikova ir Freemanas. Dešonas Freemanas jau sezono viduryje prisijungęs prie Kėdainių organizacijos. Čia Tomo Dimšos prasiveržimas ir... Prieš Kauno Žalgirį ir tikimybė praleisti daug laiko šiandien aikštėje, kai traumuotas Būrys komandos draugų Dimša. Ir persvara vėl kiek paauga. Kukas dar sakė ieško Freemano, Freemanas prieš Heisa, Freemanas. O, vienas, sukio. Prieš trečiasias rungtynės. Na taip, trys serijos su Barcelona jau būtų nežmoniška. Jau būtų per daug, taip. Tikrai taip. Lukošiūnas. Vienas iš pasirinkimų yra Wi-Fi tinklas pavadinimu Rafael. O. Aš stipriai įtariu kieno telefoną. Dėjaus krivo blokas Tomui Verbinskiui. Kalbama, jog Krivas gali išvykti į NCAA, čia dar ir jo dvitaškis. Jaunuolis. Vinskas po driblingo, 2 plus 1. Krivas vėlavo pakilti. Galiu sakyti, trimis gynėjais rungtyniauja Žalgiris. Dimša aukštai kyla ir be didesnio... Kiek užstrigusi Žalgirio taka, Šmitas iš toli taikliai. Verbinskis prieš Tomą Dimšą. Eina į pagalbą Matėjus Krivas, Lambrechtas ieško Tomo Verbinskio. Verbinskis! Koks Tomo Verbinskis! Arli Lukošiūnui rankas. Žalgirio bandymas surengti greitą ataką, bet labai staigiai po savojų krepšių grįžta ir Kėdainių komanda. Tai atrodo labai ribotų sugebėjimų gynėjas. Verbinskis iš toli. O, Verbinskis! Vienas. Antrajame. Dabar jau vienas pridėtas ir po ilgosios pertraukos, o dabar ir antras. Akilė Polonarūnas. Netaikliai metą iš tolimojo nuotolio. Verbinskis taip. Atrodė, jog jau ima kamulį, tačiau atiduoda į Polonarą į rankas. Žalgirio greitą ataką. Akilė Polonarą. Sargiūnui. Dešonas Freemanas grįžęs į aikštę, kaip dar ne, sygi. Bet kaip nesygina Heisas. Parvežė lietkabliu. Ir kaip lengvai Lambrechtas susitvarko. Reikalauja ypatingai daug jėgų, atsižvelgiant į bendrą rungtynių kontekstą. Prašoka kamuolį Verbinskis, Šmitas verčia taškus per Timą Lambrechtą. Dėl atšokusių kamuolių žalgiriečiai 10 čia. Laimėtų dvikovų lenkia savo varžovus Sargiūnas, vaga kamuolį Sargiūnas. Vėl paliekam erdvės, vėl be užtvaro žaidžia Giedraitis, lenda po krepčiu ir dabar jau kitų būdų įveikia. Ir tai yra viskas. Galėjo būti 4 taškų skirtumas, dabar 95, 89.